Sveiki draugai žvejai. Nu ką, vėl aš žvejybui. Ir šiandien mane atnešė į Kauno rajoną. Tai esu prie Nevėžio. Gal matosi truputį vanduo. Labai graži vieta. Nežinau, čia ne vieno žvejo. Duobėj pilna. Tai kaip, žinot, tarp daug žvejų kažkaip nesinori sėst. Noris tos ramybės, ramiai. Ir ten viskas aišku, kad galbūt kimba, galbūt ir yra tos žuvies. Bet įdomiausia yra tos žuvies paieškoti. Ir ne tai, kad prilupti tos žuvies, bet tiesiog pabandyti sugauti ten, kur galbūt niekas nežvejoja. Bet čia tokia vieta graži, prieimas gražus lyg žvejų ir žvejota, tai manau žuvies bus ir pabandysim ją sugauti. Tai turbūt nebegaištu, bus šiandien fideris, turiu pasiėmęs palapinę, galbūt pasistatysiu dėl šilumos, nes yra lengvas minusiukas, turbūt šals valai, bet kaip nors išsiversi, manau. Tai ką, einam ruoštis. Ką prisižiūrėjau dugną, giliai, nemaži taip, tikrai 8 gramų švinas, taip jau iki 30 reikia skaičiuoti, tai sakyčiau 6 metrai, gal daugiau, yra. Ir jisai, čia greičiausiai bus vaga ir išskaičiavau, žodžiu, tokiu kaip neskaičiavau, praskaičiavau, kad krenta ant mažesnio, paskui gilesnė ir paskui lygiai. Ir paskui ir kai tempi švina, tai irgi jaučias, kad iš pradžių lengvai tempiasi ir paskui lyg tai kažkokią brokę jau pradeda kilt sunkiau ir lyg akmenukai tokie. Tai žodžiu, toksai staliukas turėtų būti mano įsivaizdavimu. Bus matyti, ar ten žuvis stovės ar ne, ar reikės keisti distanciją. Atsimatuosiu dar ant koliukų atstumą, paskui pasakysiu, kokiam atstumė. Tai čia bus tolimas ir galbūt pasidarysiu dar vieną meškerę artimą. Ir matysim. Pabandysim vėl su dviem kotais. Šiukšlių tik tiek radau, labai švari vieta. Dar ten valo biškį kabo ant medžio, tai nežinau, jeigu pasieksiu, paskui nuimsiu. Jaukai šiandien feeder ekstra.
Jis tamsus. Ir tik prasijuosiu pro sietą. Ir viskas. Daugiau jokių priedų nenaudosiu. Tiesiog su vandeniu sumaišau. Noriu pažiūrėti, kaip jisai veikia vienas pats. Toks kaip ir bandymas. Dar šį jauką labai mažai naudojau, tik prie toj laidoj truputį maišiau jojo. Bet nelabai ką supras iš tikrųjų. Tai reikia pabandyti jį vieną. Tai prasijoju ir sudrėkinu ir einu toliau ruoštis. Šiukšlės visada pasiimti su savim. Sokai pradėjo snigti. Eina savo. Žodžiu, pradėjo snigti labai. Nežinau, kaip čia šiandien žvejybą gaus. Tik pasistačiau palapinę. Platformą tik pasidėjau ir pradėjau varyti. Šiaip kiek žiūrėjau prognozes, tai turėtų neilgai. Tai nežinau.
galvoju, gal reikia tiesiog ant meškerės užsidėti kablių šėryklą, platformą pasidaryti, kad eitų meškerę uždėt, masalus čia pasidėti ir kažkaip tai bandyti žvejoti, nes nežinau, sėdėti per tokią pūgą, tai irgi iš čia va matysiu, specialiai tai palapinę pastačiau, kad matyčiau meškeras ir bandyti taip žvejoti, o ką, nežinau kito varianto čia, nes čia atsisėsi ir liks kaip besmegenis. Žodžiu. Kažkaip tai bandyti. Nu, galėčiau ant koliukų statyt. Būtų paprasčiau gal. Platformą tada patraukiu į šoną. Nors jau pastačiau aš tą platformą. Matysiu. Dar kėdutį. Kokios norint tokios sėskis. Tai tada reikia tik šitos sudėti. Matuojam dar atstumą, kad žinotumėm, kokiam gaudom, jeigu nutrūks, kad iš karto žinom, jeigu 30 metrų nutrūko mums sistema, ant koliukų vėl ir vėl mes žinom, kiek kokiam atstumę gaudom, neprarandam gero taško išartų. Tai. Ką, 29 metrų šito meškerė. Na ir bandau. Ką čia be prižaisi čia. Bandau šitą. Dabar apstojo snik, tai gal reikia sėst ant platformos, dėti stalą. Pradės neikti, nusinešiu viską. Ir bandyti užsišerti staigiai. Kis 5 šyryklas ir mesti. Bandyti dabar su viena meškere, o paskui matysiu, gal antrą dar pasidarysiu. Nu, šiaip yra padaryta dėklė. Dėklas geras dalykas. Gali iškart pasiruošti meškerių, susidėti ir saugiai transportuoti. Tai va. Ir šiaip rekomenduočiau kietą dėklą, nes minkštas jisai kaip apsaugos, bet kietas vis tiek, nu, ar sulenksi, ar trinktelsi, jau kietas jis labiau apsaugo.
dzikų likutį, pinkų likutį, matyliaus, tris dėžikės ir sliekų dar, ir dar kukurūzų turi. Kukurūzai dar karpimui, karpimui žirklės, atkabeklį, viską pasiruošim, ką, šaunam jauką ir bababam, traukiam paskui, huo, tokia žuvė. Iš tikrųjų gera nuotaika, nepaisant čia to sniego, bet realiai fainiai iš tikrųjų. Pirmą kartą Nevėžyje, nesu čia gaudęs, tai sakant, pabandysim. Vakar daug galvojau, kur važiuot. Minija patvinusi, sakė, iš krantų bėga. Sakau, gal čia bandyt, bet sako, gal vietos nerasi. Sakau, važiuoju. Važiuoju ir viskas, kai bus taip. Kai nori tą vietą randi, va. Aišku, čia privažiavimas toks neypatingas, bet su džipuku pravažiavau, tik nežinau, ten į tą kalniuką kaip įkilsiu. Gal vėl reikės ten vargti, kaip prie toj žvejybai. Jauką padreikinau normaliai, brinko, kad ir su šaltu vandeniu, bet čia viską susiruošiu. Atrodo gerai. Sakysi, tuo debilas be striukės sėdi, bet realiai nėra šalta iš tikrųjų. Dar tuoj pamojuosiu, dar apšilsiu daugiau, bet aišku, manau, kai jau pradėsiu sėdėt, čia kol ruošies lakstai, žinai, taip ir yra to biški šilta, žinai. Kai pradėsiu sėdėt, va, išlaukinėt, tada jau nebebus šilta. Su gyvais daug nepašustravosiu, nes turiu nedaug, tai žiūrėsiu gal normuotai. Kaip tai padėliuosiu, gal čiučiut to. Labai dideliais karpimais neužsimsiu, jeigu reikės truputį. Pažiūrėt, ar neneša. Srovė nėra. Didelė 8 gramų laiko, kai įkalta. Gal skęstam truputį panešu. Pradėsim kažką gal gaudyti. 0,10 16 kabliukas. Aštuom centimetrų.
Jėtau, koks tas kabliuks. Ką, pabandom nuo matyliaus turbūt. Tokius du matyliukus dabar uždedu. Šiam pagauti pirmą nevėžio žuvį. Ką, vyručiai, pirma žuvis po ilgo laiko eina savo šapalą. Šapaliukas. Ui, labai sunku, šalta, vėjas. Nežinau. Na, pirmas kibimas jaučiau, kiek laiko žvejoju. Jaučiu virš valandos. Tai pirmas šapalas. Susigundė. Dvi pinkas buvo uždėjęs. Ką, paleidžiam. Bandom permesti, lauksim toliau. Labai sunku, šalta. Ką, pertraukiu truputį video ir turiu tokį, kaip pasakyti, čia sumaščiau pakalbėti apie komentarus. Šovė tokia mintis ir kai pradėsiu skaityti komentarus, suprasit, kas kaip kame bus. Ir ta visa idėja tiesiog man gimė padaryti, kad truputį pabendrauti su jumis video metu. Ir truputį aš esu pasiėmęs iš praeitos žvejybos, iš mano praeito video komentarų. Truputį jų paskaitysiu. Tiesiogiai galbūt atsakysiu. Bus gal įdomiau taip. Nežinau, kaip čia viskas gausis, bet aš manau, kad bus viskas liuks. Ir jūs palaikysit šią idėją. Tai aš noriu atkreipti dėmesį į jūs, žiūrovai. Į būtent komentatorius, nes tikrai, vat, pavyzdžiui, praeitas video labai noriu tikrai padėkoti visiems. Daug komentarų susilaukė, daug peržiūrų ir kas be ko dar turbūt nedėkojom, mūsų jau 4000, tai yra jūsų jau 4000 ir tas skaičius vis auga. Tai vis galvoju, kaip su jumis dar taip tą ryšį tokį vat, palaikyti. Tai vat nusprendžiau, kad galima būtų
kažkaip va, per komentarus, paskaitant, va, tiesiogiai atsakant ir su jumis pabendrauti. Tai gal ir pradėsiu tada, beaušinu burnos, tai Laura Lisauskaitė, tai tikrai žmogus, kuris pradėjo daug komentuoti, tai pradėsiu nuo jos komentaro, tai su šeima sumąstėme jau galbūt ištikimiausiams YouTube žiūrovams FVS klubas padovanoto žūklio kartu. Na, jeigu per daug žiūrovai prašo, tai bent paminėti savo laidoje ar ten kokį savo atributą padovanoti. Tai va šitas komentaras ir jisai davė man stimulą, va, kad kažkaip va su jumis bendraut ir į ateitį matysim, kaip čia viskas išsivystys. Tai va aš jai ir noriu, jinai sako, dažnai sako su šeima, tai va jo šeimai noriu padėkoti už tikrai aktyvų komentavimą. Ir šitas video vat, būtent ir pastumėjo, tai vat, paminėti komentatorius. Na, žvejyba kartu, tai truputį yra sudėtingas dalykas su kiekvienu suderinti. Man pačiam ir mūsų klubo žmonėm Mariui, tiek Mariui yra sudėtingas suderinti žvejybas tiek savo, ir dar jeigu su, nu, su komentatoriais ir žiūrovais, tai... Nu, aš niekada nesakau niekada, tai gal ateity, gal kažkas ir išeis, bet dabar tikrai nieko negaliu pažadėti. Kas liečia atributiką, dovanas ir panašiai, tai tikrai darom daug konkursų, tikrai daug atiduodam prizų ir ateityje yra daug numatyta konkursų, tai tikrai dalyvaukit aktyviai ir galbūt pasiseks, o taip... Mes nu, negalim taip išskirti konkrečiai, tai va būtent ir darau va, va tokį dalyką kaip dabar. Toliau, Tymas 5063, tai turbūt Tymas tenais yra. Geras video, tobulų nėra, visi mes žmonės, sėkmė žvejyboje, kūryboje ir taip toliau. Teisingai pasakyta, tobulų nėra, ta pati žvejyba yra... Kiekvieno žmogaus realizacija to žvejybos, kaip jis sumasto, praktika ir tai nėra tobulo. Na, pagauti žuvį kiekvienas mes skirtingai suvokiame. Ir tas procesas vykstantis to žvejybos metu, jisai būna įvairus. Ir kažkas nutrūksta, kažkas lūžta, kažkas atsitinka, galbūt tu ne viską padarai. Ir tai yra gyvenimas, tai yra, nu... Tu to nepakeisi, jeigu taip bus, taip ir atsitiks. Ir tu kažkur suklysi, kažkur kažko nepadarysi, tai... Tai va čia tikrai, nu, tobulų nėra. Tiek sportininkas, tiek mėgėjas, nu, visiems. Ir sportininkui nutrūksta ar lūžta kažkas. Nu, čia yra toks gyvenimas, teisingai čia. Taip, mes žmonės. Žmonės, kaip sakant, klysta, o kas svarbiausia, reikia mokintis iš tų klaidų. Ir... Važiuoti toliau. Donatas Donatas. Labai jau nuobodi įžanga. Ho, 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 koks pareiškimas. Virš pusę valandos. Virš pusę valandos. Net. Vien kalbos, jokios žvejybos. Na, aš čia taip kaip sakant, vaipiau, bet aš čia tiesiog taip. Donatai, nu, visi video pas mus yra, jeigu kas žiūrit nuosekliai, jie praktiškai yra skirtingi. Vienur pradžia tokia, kitur dar kitokia ir viskas yra daroma skirtingai, kad kiekviena laida būtų jums, nu, kažkuom kitokia ir įdomesnė. Tai, na taip, gal kažkiek tai ten kažko per daug, bet vėl sako, mes esam žmonės, ir kažko ten iškarpyti, nukelti galą, nu, tiesiog padariau įžangą tokią, kokia jinai yra. Kam patinka, tas peržiūri, kam nepatinka, prasuka. Ir čia, nu, yra taip, kaip yra. Nu, kiekvienam neįtiks, aš kaip sakau. O informacija pradžioje, tiek daug kalbėti, nu, sakau, kam patiko, peržiūrėjo, kam nepatiko, prasuko. Tai, sorry Donatai, už tokį video, bet analizė rodo visai kitaip, kad tas video tikrai patiko žmonėm ir
ir viskas yra tvarkoje. Tai važiuojam toliau. Eimantas Lukošiūnas. Tas pliaukšt toks žinomas. Čia turi žmogus mintį, kai nutrūko šeryklą. Geras video, pagal mušimus ten šapalas buvo. Pats jau antrą savaitę juos gaudau. Dabar patys tie egzemplioriai kimba. Neižvino visiems. Jo, tas pliaukšt, nutrūkimas, tai aš dar ką noriu pasakyti apie tuos visus nutrūkimus, lūžius ir panašiai. Tai aš realiai, kai montuoju video, aš galėčiau viską tai iškirpti. Ir viso to nedėt. Ir tai būtų idealus video. Aš parodžičiau, kokie mes esam idealūs žvėjai. Aš jau kalbu apie visus, kas filmuojamės. Ir nežinau, ar jums būtų iš tikrųjų įdomu. Nes aš kaip mastau, ir kaip prieš tai komentatorius sakė, mes nesam idealūs, mes tu darom klaidų. Ir žmonės tai matydami, kad mes padarom klaidų, jie jaučiasi, jie mato, kad nu, mes esam panašus, nu, vienodi. Nu, mečiau, neatsilenkiau lankelio, paukštinį, jėjau. Gal dar bus ir lūžių pas mūsų, kažkas čia žino. Ir viską stengiamės filmuoti, viską parodyti. Ten apie tą pabėgusią žuvį, iš tikrųjų, ten daug variantų, kas ten pabėgo. Ir, nežinau, gal ir šapalas iš tikrųjų, nes tikrai dabar jie aktyvus. Ir galbūt ten mano gyvenimo šapalas buvo, bet, na, kaip sakant, užaugs didesnis, pagausimės jį. Tai Tomas Čeburnis, nežinau, atsiprašau už, nes čia YouTube'e kaip pasivadina pagal emailą, tai sunku pasakyti, ar Čeburnis, ar su pavardėm ypač. Laidelė smagi tiems, kas pradeda fideriauti, yra daug naudingos info, vis tik su dugno skanavimu yra keletas dalykų, kas daroma. Ne visai taip, ne visai teisingai, matyt, neveltui ant dugno nieko neradot. Čia norėčiau pakomentuoti taip, kad dugno skanavimas, apskritai, fideryje, manau, tai yra, čia mano nuomonė, nežinau, gal kas paneiksit, tai yra vienas sunkiausių elementų, išmokti, parodyti ir rasti tą vienintelę vietelę, kur tu gerai sugaudysi dugne. Tau reikia mintyse skanuojant su švineliu, su meškere, išjausti visą dugną. Tam, aišku, dabar yra sukurti įvairūs prietaisai, su kuriuos užmetėjai, pratempėjai. Tai, aišku, kitiem kyla klausimas, tai ką mes pavelniais neįsigyjam to daikto ir neturim, neįsitikrinam normaliai, žinai, o ekrane matai visą dugną reliefą. Esmė tokia, kad, pavyzdžiui, jeigu aš dalyvauju varžybose yra draudžiama naudoti įvairius skanavimo prietaisus dugno. Ir tai reikia išmokti padaryti ir per varžybas tu turi susirasti. Tai va čia viena. Kitas dalykas, aš toje laidoje parodžiau realiai visą savo skanavimą nuo A iki Z. Visas buvo profilmuotas ir įdėtas. Šitą dalyką daro retas, kuris filmuojasi. Nežinau, ir prieisiu prie to, kad ir grįžtu prie to, kad yra vienas sunkiausių momentų. Ir ne visi tai rodo. Ne visi galbūt nori parodyti, nes vat, kaip dabar atsirado komentaras, kad vat, tu neteisingai kažką padarei. Valio, aš nieko prieš, aš šiam tam žmogui Tomui parašiau, kad pakomentuokit, kas ne taip. Nu ir taip mes mokinsimės. Aš žiūriu irgi taip daug video užsienio šalių, kur rodo skanavimą dugno. Bet ir tai, aš manau, visi irgi klystam toj vietoj. Ne visi, ir tas pats sportininkas galbūt, jisai atrodo jam, kad gera vieta, bet sugaudė blogai. Čia yra labai sunku. Ir čia vos net kaip loterija, kurioje tu vietoj rasi tą žuvį. Gal tu toj vietoj iš vis nepagausi, aš kars taip skaitau. Nu, čia yra atskiro video, atskirų diskusijų klausimas, kas liečia skanavimo dugną. Aš manau, ateityje daugiau rodysiu, daugiau galbūt kalbėsime apie skanavimą. Ir bandysime kartu kažkaip gal išmokti ir bus viskas ok. Ačiū Tomui, geras klausimas ir ačiū, kad pakomentavo nemažai. Kas norit, paskaitykit jo komentarą. Iš tikrųjų, ten pasakėm kažkaip kaip reikia tiksliau. Tai ačiū. Tomas V.
Šaunuolis, kad pasakai, kur žvejoji, o ne kaip nekurie X vieta. Su ta X vieta čia yra irgi labai diskutuotinas. Vieniem sako, reikia rodyti, kiti sako, nereikia. Kaip tik Marius yra padaręs diskusiją mūsų kanale. Yra klausimai užduoti, ar duodat vietą, sakot vietą žmonėm, ar nesakot. Ir šiaip laimi, kur pasakoma yra artimiausiam žmonėm, į kuriais tu pasitiki. Tai dabar prie ko aš prieinu. Pavyzdžiui, buvo tokia situacija, kad man žmogus pasakė vietą, ir aš ten nuvažiavau, padariau karosų laidą. Taip pat galite, jeigu domina, pasižiūrėt. Ir jis man pasakė, kad, nu, sorry, bet gal kažkaip, nu, nenorėčiau, kad ta vieta būtų išduota. Ir aš ten filmavau ir ta vieta buvo tokia patogi, kad realiai, nu, tikrai sunku ten atpažinti, kur aš ten įsilindęs ir kokioje aš ten Lietuvos kampe sėdžiu. Tai va, prie to ir prieinu, kad tas žmogus manim pasitikėjo, jis man parodė vietą ir kaip manot, kad nu, man dabar kažkam sakyti tą vietą ir kaip pasakyti, išduoti tą žmogų. Nu, aš visada gerbiu žmonės ir aš jų neišduosiu. Ir suprantat. Tai va, o kitas dalykas, kur aš nuvažiuoju pats vienas, susirandu savo vietą, tai dažniausiai aš ją ir pasakau, ir parodau, ir netgi dažniausiai išėna taip, kad aš gaudau tokiose vietose, kur visi net atpažįsta jau vietiniai ir visi jau žino praktiškai tą vietą. Bet aš šiaip dalinuosi vietomis ir ačiū, kad jums tai patinka, kad pasidalinu. Tai komentarų gal užteks šiam kartui, tai pakomentuokit, ar norit daugiau tokių tiesioginių atsakymų į klausimus. Aš tiesiog pasirinkau atsitiktinę tvarką, taip pažiūrėjau tuos komentarus. Nenoriu tiesiog labai išplėsti video, aš greičiau čia atskirą video daryti, kaip atsakinėjai klausimus. Bet tiesiog pakomentuokit, ar jums patiko toks formatas, ką dabar padariau. Ir gal ateityvat ir aš daugiau padarysiu tokių atsakymų tiesioginių. Marius padarys. Nu. Tai va, ir pabaigai apie komentarus norėčiau padėkoti visiem jum, kas komentuojat, kas prenumeruojat. Labai didelis ačiū, augam. Ir pabaigai noriu konkrečiai vardinti žmonės. Stengiausi išrinkti, sorry, jeigu kažkas, žinot, kad komentuoja daug ir nepakliuvot į tą sąrašą, labai atsiprašau, nes, kaip sakant, esam žmonės, klystam ir galbūt, nu, kažką praleidau. Tai parašykit, jeigu ką praleidau, tai kitoje laidoje paminėsiu žvejodamas ar tiesiog vėl darydamas tokį formatą apie klausimus. Tai va, noriu padėkoti Raima ZJB Fishing. Seniuk, respekt! Antanas Dauskurtas, ačiū tau. Laura Lisauskaitė, Eugenijus Liutkus, Rita Pumputienė ir per slešą Darius. Šita komentatorė, aš kaip suprantu, jos vyras per jos anketą komentuoja mūsų video. Tai, nu, nerealu, fantastika, gerbiu iš tikrųjų. Ir visada pasirašo Darius. Tai iš to suprantam, kad tai, kaip sakant, vyriškis dar žiūri mūsų laidas ir mūsų komentuoja. Virgis Šimkus irgi dažnai komentuoja. Vytautas M. Vaidas Rakauskas. Ged 0 ar Ged O, nelabai suprantu. Richardas Liutkauskas ir labai noriu paminėti ir pamačiau, kad prie šito žmogaus tai X Mister. Nu, šitas yra wow komentatorius, turbūt beveik visi mūsų video yra jo parakomentuoti ir netgi YouTube'as rodo, kad mes jam daugiausiai davėm širdučių, tai reiškia, kad jisai dažnai komentuoja ir vis tenka paspausti jam, tai jis yra top mūsų komentatorius. Tai ačiū labai visiems komentatoriam, prenumeratoriam ir pabaigai dar kažkur aš esu, tokį lengvą konkursiuką.
kas atspės, kur aš esu, prie kokio, tai yra tvenkinys, prie kokio tvenkinio. Iš tų parašykit komentaruose, koks tvenkinys ir kas atspės, iš tų išrinksiu vieną nugalėtoją ir gausit mažą dovanėlį. Taigi, ačiū, komentuojam, prenumeruojam, o toliau žiūrėkit video ir žiūrėkit, iškokit, kur aš čia buvau. Ate. Nešiu stalo į vidų, jis neprisnė. Oras tai baisus, ką padarys. Bet ir žuvis neaktyvi. Per tiek laiko vienas šapalas, tai nekažika. Einu, sąštą, jis į akis varo. Ką, draugai mėly, turbūt aš vanelinu namo, kaip sakant, naikintuvai pradėjau skraidyti, nejaukų pasidarė, ne, jeigu rimčiau, tai nežinau, žuvis visiškai neaktyvi, nekimba, nėra, neteina, nieko nepadarau, kablius skaičiau, vilgius skaičiau, ploninau, kabliukus mažinau, nežinau, kaip sakant, čia, kur, kaip sakant, visada, kai atvažiuoju į Kauną, nesisekama, tai Kauno Mariose trūkau, tai dabar Nevėžis karočia, einu, savo sakiau, nebevažiuosiu čia į tą pusę, nesisekama, nežinau, nu čia gylio yra, tu žuvis turėtų laikytis. Gali būti, kai jinai tiesiog neaktyvi. Vienas šapalas, kai tik užkibo ir viso. Nežinau. Gal kažką jūs pakomentuosit. Kaip jums sekės, gal irgi kažkas bandėt Nevėžį. Gal čia be duobės neapsimoka niekur ir sėst. Net nežinau. Bet tyras sakė, kad pagauna ir taip. Vėjas pakilo, be lenkoješis, net palapinė kilo. Tai šala, vanduo net sušalo, čia turėjau kiberį įsipylęs. Tai ką norėčiau apie žuvų gerą kibimą, kai toks atšalimas. Tai va, net nežinau, vat.
Taip gavosi, ką dabar daryti. Nekimba, tai nekimba. Teks važiuot namo, neapsimoka čia jau ilgiau laukti. Anksčiau grįšiu namo. Net nemalonu jau sėdėti ant tos platformos, pasėdi. Šalt pasidaro. Kas iš to? O iš čia va stovėti žiūrėti, nu irgi. Kažkaip taip. Aš nematau, kaip sakant, tikslo jau, nes matyt kažkaip taip jau yra, kad šiandien to žuvies nebus. Ir ką? Nežinau, turbūt darau pabaigą. Kas pakomentuoti galit kažką, tai kas neprenumeruojat, paprenumeruokit kanalą. Paspauskit patinka arba nepatinka. O jums nežino nei uodegos. Turbūt gal tie orai pasiteisys gal per savaitę. Bus, kaip sakant, rezultatyvesnė žvejyba sekant. Tai va, kiek žinau, stintos pradėjo eiti, tai turėjau aš stintų išvažiuoti realiai, bet kolega Karolis labai užsijėmęs, daug darbo, daug pirkimo jam, nespėja pjaustyt, nespėja rišt sistemų, tai sako dėja, nu gal išeis dar nuvažiuot. Tai ką, visio, renku šmutkės, varau namo, kaip sakant, gerų žvejybų jum, ate. Žiūrėkit, kokiu oru grįžtų. Ką čia galiu pagauti žuvies, kai vos ne pūga. Eina savo. Netoli dar nuvažiavęs, o jau, karočia, pūga didžiausia. Nu, žodžiu. Va taip va, šeštadienis toks. Dabar dar važiuojant sužinojau, šiandien daugam ne ekivadienis, tai kaip sakant, o matot, baisukas daros. A ką tik kelis baltas tapo iš juodo. Žodžiu, kaip sakant, pakeimarinom gamtikiai. Tai yra gyvenimas. Tai va, neižvino visiems, nei uodegos dar kartą. Prenumeruojam kanalą. Paspaudžiam laiką. Ir iki to susitikimo.